Hamletas skliausteliuose skaitant Freudą. Šitas princas, šitas Hamletas, jis serga. Jis bijo savęs, bijo nuodėmingos savo sielos, neslapta geidė motinos ir laukė tėvo mirties. Jis pats yra didysis nusikaltėlis, todėl dabar delsia ir bijo. Jis trokšta veikti, tačiau užuot veikęs, rengia teatro vaidinimus, norėdamas sužinoti tiesą, kurią ir taip visi seniai žino. Jis myli, bet jo meilė atneša vien skausmą ir kančią. Jo ego suskilęs į pustuzinį ar net tuziną smulkių ir silpnų aš. Lik Valerijono prisilaižę katinai, garsiai kniaukdami ir draskydamiesi, jie blaškosi po pasaulį ir šitai protestuoja prieš jo neteisybę. Jis neapkenčia, bet neįstengia atkeršyti savo tėvo žudikams. Jis yra įsikūnijęs delsimas, jis melancholikas ir svajotojas, jis ligonis, šitas nelaimingas sosto įpėdinis, jis poetas.